Sveiki, mano brangieji. Na kągi, atėjo laikas daryti lapkričio prognozę. Prieš pereinant prie tarologinės pusės, kaip visada noriu pradėti nuo astrologinės ir mes vėlgi lapkričio mėnesį turėsime retrogradinį Merkurijų. Tai jisai pradės eiti atgal nuo lapkričio 26 dienos iki gruodžio 15 dienos. Kas sekate mane iš anksčiau, žinote, kad retrogradinis Merkurijus turi savo šešėlinio veikimo datas, jisai pradeda veikti 2 savaitėm anksčiau ir baigia veikti 2 savaitėm vėliau. Nieko naujo nepradėti nuo lapkričio 12 iki gruodžio 29 dienos. Merkurijus pas mus atsakingas už komunikaciją. Tai reiškia, kai jis eina atgal, komunikacija pas mus yra labai prasta, žmonės nesusikalba, dingsta fokusas, daug bereikalingų pykčių, nesusipratimų, planai koreguojasi, keičiasi, atsišaukia ar persikelia skrydžiai. Tad jokių būdų nieko naujo nepradėkite tuo laikotarpiu, nepasirašinėkite darbo sutarčių, nepirkite didelių pirkinių, ypatingai taip, nei būsto, nei automobilių. Apskritai nepatariu nieko pirkti, bet kadangi ateina kalėdos, taip, visi nori pasirūpinti dovanomis, tai skatinu nusipirkti kuo įmanoma daugiau visiems savo artimiesiems dovanų iki lapkričio vidurio, taip. Nes jau po lapkričio vidurio viskas, ką nusipirksite, dažniausiai, kiek mano praktika rodo, anksčiau ar vėliau žmonėms nebepatinka, jie vis tiek to nebenaudoja, taip. Blogas laikas pirkti elektroniką, elektronika labai dažnai genda, tenka atiduoti į garantinius taisymus. Nors atrodo naują dalyką nusipirkote, taip, bet vis tiek tas daiktas nėra antiek sėkmingas. Puikus metas grįžti į vietas, kuriuose buvote kažkada tais praeityje, perdaryti esamus dalykus, taip, jeigu turite savo verslą, kažkokias tai užduotis, prie kurių vis neprisėsdavote, tai puikus metas. Puikus metas keliauti į archyvą, analizuoti praeities klaidas. Ką būtinai noriu pabrėžti, jokių operacijų, jokių grožio skalpelių, jokių injekcijų. Jeigu tai gyvybės ir mirties klausimas, žinoma, keliaukite, operuokitės, taip, gydykitės, bet jeigu jūs planuojate kažką tais dėl grožio, estetikos tikslų ar apskritai dėl sveikatos, bet tos operacijos yra planuojamos iš anksto, tai atidėkite iki sausio arba pasistengkite jas atlikti iki lapkričio vidurio, taip. Kodėl taip sakau, nes gydytojo atidumas irgi dingsta, dažnai įvyksta kažkokie tais nesusikalbėjimai. Dažnai būna, kad daugiau paskaudi po operacijų, nes gydytojai ne tuos vaistus duoda, įvyksta kažkokie tais nesusipratimai, per mažas kiekis anestezijos ir gaunasi, kad žmogų operuoja, jisai jaučia viską, ką jam daro. Visokių tokių nesusipratimų gali būti, taip. Tai jeigu jau tai bus, kad operuositės, išlaikykite kuo didesnį budrumą, kuo daugiau visas detalės išanalizuokite, 15 kartų gydytojams, seselėm, visiems pakartokite, dėl ko jūs čia atėjote, kad tiesiog išvengtumėte tokių nesėkmingų kliurkų, taip. Jeigu vis dėlto eisite į naują darbą retrogradinio periodo laiku ir pasirašinėsite tuo laiku sutartį, tai darbas nebus ilgam laikotarpiui, kokiam jūs planuojate. Bus taip, kad greičiausiai vis tiek greitų metų reikės jums iš jo išeiti, kažkas bus ne taip, kaip jūs įsivaizdavote. Jums gali visos tiesos nepasakyti. Jeigu pinigų reikia, aišku, eikite į tą darbą, bet tikrai nemastykite, kad darbdavio pažadai tikrai bus įgyvendinti ir kad viskas ten rožėmis klota. Taip, turėkite kritinį mąstymą, ir būkite pasiruošę, kad greičiausiai nebus taip, kaip jie sako, taip. Neimkite paskolų, ypatingai ilgamečių paskolų, taip. Gali būti, kad neapskaičiuosite rizikos, sunku bus išmokėti paskui. Žodžiu, visi kontraktai perkeliami, taip. Ir turėkite kuo daugiau kantrybės, nes tikrai žmonės gali nusišnekėti, kažką ne taip pasakyti, jūs galite įsižeisti. Būtinai perklauskite, jeigu jums atrodo, kad žmogus tikrai jūs norėjo įžeisti, taip. Jeigu pirksite bilietus, atidžiai žiūrėkite datas. Būna, kad žmonės nusiperka tai dienai, bet ne tiem metam arba ne tam mėnesiui, arba ne tokiam kiekiu asmenų, arba prasilenkia laikai.
Jeigu keliausite kažkur, būtinai pasižiūrėkite, ar nepamiršote paso, kitų dokumentų, nes tiesiog toks didžiulis užmarštumas. Tai manau, kad visus pagrindinius dalykus pasakiau. Dar kaip visada noriu priminti, kad jūsų paspaustas patinka mygtukas po šiuo video padės mano kanalui augti, o kuo mūsų daugiau susirinks, tuo daugiau prognozių galėsite tikėtis pamatyti šiame kanale. Taipogi, jeigu žinote žmonių, kurie domisi astrologija, tarologija ir jiems būtų naudinga tai išgirsti, nepamirškite pasidalinti vaizdo įrašu ir su jais. Na ir aišku, jeigu nepatingėsite dar parašyti keletą žodžių komentaruose, tai labai mane pradžiuginsite. Visiems atrašau ir mane jūsų komentarai tik dar labiau motyvuoja. Na ir aišku, jeigu dar neužsiprenumeravote šio kanalo, tai būtinai skatinu tai padaryti, kad nepraleistumėte jums svarbių ir aktualių prognozių. Astrologijos ir tarologijos pagalba mes galime suefektyvinti savo kasdienybę taip ir padaryti kuo sėkmingesnius pasirinkimus savo gyvenime. Taip pat, kaip visada primenu, nepamirškite prognozę žiūrėti pagal 3 pozicijas – Saulės poziciją, Mėnulio ir Ascendento. Jeigu šių pozicijų dar nežinote, po šio vaizdo įrašo aprašyme rasite nuorodą į trumpą 5 minučių vaizdo įrašą, kuriame paaiškinu, kaip greitai jas susižinoti. Tuomet jau turėsite pilnai tikslų, aišku, viso mėnesio vaizdą. Tai greičiausiai viską pasakiau ir dabar mes jau galėsime keliauti prie tarologinės pusės. Skorpionai. Pagrindinis įvykis skorpionams lapkričio 1 savaitę. Kas lauks skorpionų? Bei vienas patarimas skorpionams apie jų lapkričio mėnesį. Ką svarbu žinoti skorpionams? Na kągi skorpionai, pažiūrėkime, kas jūsų laukia lapkričio 1 savaitę. Ir lapkričio 1 savaitę tam įvykiui bus svarbi lazdų dama. Lazdos gali reprezentuoti jos zodiako ženklą arba jos profesiją. Tai pagal zodiako ženklą gali būti liūtas, avinas, šaulys, moteris nuo 35 metų subrendusi. Ji gali būti tiek jums pažįstama artima moteris arba būtent tokios profesijos atstovė. Tai pagal profesiją tada ši moteris turėtų užimti mokytojos vaidmenį arba būti labai aktyvi. Jos profesija turi būti susijusi su aktyvumu ar kažko būtent darimo rankomis, fiziškai, ne protinis darbas, taip, nesėdėjimas. Šitos moteris negali išsėdėti, jom labai norisi judėti. Tai šita moteris bus susijusi su jūsų šitomis 2 kortomis. Didžiuoju arkanu žvaigžde ir monetų ketvertu. Monetų ketvertas tai rodo santaupas arba kažkokį tai finansinio fundamento kūrimą. O žvaigždė rodo, kad yra kažkokie tai planai, galbūt svajonės, kai jūs svajojate, tikitės geresnės ateities, galbūt jūs kartu su šita moterimi svajosite, kursite planus, kaip jūs galite sukurti tą savo ateityje finansinį fundamentą, taip. Taipogi žvaigždės korta gali indikuoti, kad jūs būsite labiau pastebėti 1 savaitę, taip. Didesnis žmonių dėmesys bus į jūs. Taipogi žvaigždės korta gali rodyti, kad sutiksite kažkokį tai žinomą žmogų, taip, ir aišku, žvaigždės, tai viskas, kas susiję su astronomija, astrologija, irgi gali būti, kad susidomėsite šitomis veiklomis. Bet labiau tai čia toks jausmas, kad, jūs tikėsitės, kad pagaliau ateityje jums pavyks susikurti tą savo finansinį pagrindą po kojom. O galbūt jūs norėsite 1 savaitę investuoti didesnį kiekį savo santaupų, kad jūs pamatytų didesnis kiekis žmonių. Taip, pavyzdžiui, turite savo kažkokią tais veiklą ir jūs nusiperkate kažkokią tais, brangesnę reklamą, kad jūs išvystų didesnis kiekis žmonių. O galbūt savo santaupas investuosite į būtent
astronomijos, astrologijos mokslus, taip, užsiėmimus kažkokius tai. Arba būtent ta žvaigždė, kurią jūs norėsite pamatyti, bus šita dama ugnies ženklu ir jūs paskirsite savo santaupas, kad jūs galėtumėte nueiti į jos, pavyzdžiui, pasirodymą pirmąją savaitę. Taip. Tuomet antroji savaitė pas jūs atkeliauja karalius šį kartą asmuo, monetų karalius. Tai antrąją savaitę jums bus svarbus vyrukas, maždaug nuo 35 metų, turi būti subrendęs ir monetos atvaizduoja vėlgi arba jo zodiako ženklą, arba jo profesiją. Tai pagal zodiako ženklą gali būti ožiaragis jautis mergelė. Tai gali būti, kaip ir sakiau, tiek jums pažįstamas žmogus, arba tiesiog tokios srities specialistas. Tai tuomet turi būti vyrukas dirbantis su finansais. Bankininkas, finansų analitikas, auditorius, gali būti ir įmonės vadovas, galbūt finansų direktorius, taip. Būtent monetų karaliai gali atvaizduoti jūsų vadovus, labai dažnu atveju, taip. Bet greičiausiai čia bus kažkas susijęs su meilės reikalais, aišku, nebūtinai, nes jums čia iškrito monetų dvejetas. Monetų dvejetas maloni dviejų žmonių sąjunga. Dažniausiai tai būna meilės sąjunga, taip, kai galbūt einate į pasimatymą, galbūt turite malonių pokalbių, galbūt daugiau laiko galite skirti vienas kitam. Bet jeigu meilės santykiai ne jūsų tema, tai labai dažnai šitą kortą rodo stiprų dviejų žmonių ryšį, tandemą. Tai gali būti darbuotojo ir darbdavio santykis, tai gali būti dviejų verslo partnerių santykis, taip, bet yra kažkoksai tai abipusis pasitikėjimas ir noras bendradarbiauti, taip. Tai kartu su šitu žmogumi, kartu su šitu monetų karaliumi, jūs turėsite šitą jausmą antrąją savaitę. Ir prie to paties jums dar iškrenta kardų šešetas. Kardų šešetas yra jums nebetarnaujančios situacijos palikimo korta. Kai jūs nusprendžiate išeiti iš darbo, persikraustyti, išsiskirti su kažkokiu tai žmogumi, arba tiesiog kelionė, taip, tai rodo, kad jūs kažkur tais keliaujate. Keliaujate savo naujų tikslų link, arba tiesiog turite elementariai kažkokią poilsinę kelionę, taip. Tai gali būti, kad jūs kartu su šituo vyruku iškeliausite į kelionę ir ten turėsite malonų ryšį kartu, taip. O galbūt tai jūsų tėtis, pavyzdžiui, ir jūs su savo antrąja puse persikraustote taip gyventi kartu ir jūs paliekate savo tėtį, taip nebegyvenate kartu, pavyzdžiui, su savo tėčiu ar seneliu. Įvairiausios situacijos gali būti. Jisai arba bus tas žmogus, su kuriuo jūs nuspręsite palikti tą situaciją arba kelionę turėti, arba jisai būtent bus tas žmogus, nuo kurio jūs norėsite išeiti antrąją lapkričio savaitę. Tuomet trečiąją savaitę jums iškrenta netgi 2 riteriai. Jums iškrenta lazdų riteris ir jums iškrenta monetų riteris. Riteriai rodo, kad situacijos pajuda iš stagnacijos taško, kad jos kyla į naują lygį. Tai monetų riteris rodo pajudėjimą finansiniuose reikaluose, o lazdų riteris gali rodyti kažkokį, fizinį pajudėjimą. Didesnis aktyvumas, galbūt sprendimas vėlgi tyrinėti kažkur, keliauti, pajudėti, išvykti, taip. Galbūt didesnis aktyvumas kiekvieną dieną, jūs turite ten bėgti vieną dalyką padaryti, ten bėgti kitą dalyką padaryti. Tai gali būti viena ir ta pati situacija, taip, kad jūs nusprendėte pagaliau daugiau investuoti, pavyzdžiui, savo verslo marketinginiai pusiai, taip, ir prie to paties jūs dar nusprendėte atremontuoti kažkokį tai kosmetinį remontą savo esamų patalpų, atlikti, taip. Tai gaunasi, kad, fokusas į verslą, bet kažkas daroma iš finansinės pusės ir kažkas, pavyzdžiui, iš tos fizinės pusės, fiziniai veiksmai. Taipogi šitas monetų riteris gali rodyti, kad atsiranda kažkokia tais analizė. Jūs pradedate analizuoti, kuris variantas jums būtų sėkmingiausias, kad jūs ir toliau kurtumėte savo stipresnį finansinį pagrindą, taip.
O lazdų riteris gali rodyti atsiradusi užsidegimą, ugnelę, kad jums norisi, motyvacija atsiranda 3 savaitę, taip, jums norisi judėti į priekį, jums norisi padaryti daugiau, jūs turite jėgų padaryti daugiau negu iki tol, taip. Ir prie šitų riterių jums iškrenta puikus didysis arkanas, jėga, stiprybė ir jisai būtent rodo jūsų tą vidinį tvirtumą, vidinę jėgą, šarmą, praeiti per šitą situaciją būtent 3 savaitę. Tai yra liūto korta, liūtas valdomas saulės, gali būti, kad jūs būsite daugiau pastebėti, pavyzdžiui, jūs eisite ir žmonės atsisukinės į jūs taip, plus ta vidinė jėga. Na, jeigu tie riteriai bus kažkokie tais problematiški, taip, jums reikės perlipti per save, per savo baimės, kad tos situacijos pajudėtų iš to stagnacijos taško, taip, tai žinokite, jums užteks ir pasitikėjimo savimi, ir šarmo, ir ryžto, ir jėgų, labai puikiai korta, rodanti, kad nugalėkite tas savo baimės, o baimės yra šitas liūtas, taip, nugalėkite ir eikite į priekį ir turėsite puikų rezultatą. Tai tokios labai gražios kortos ir net mėnesio patarimui lapkričiui jums iškrito, pažiūrėkite, ta pati stiprybės korta, ta pati mergina glostanti liūtą. Liūtas atrodo toks piktas, agresyvus padaras, jai visiškai paklūsta. Tai bet dar prie šito patarimo sugrįšime. Ir tuomet jūsų paskutinioji savaitė lapkričio jums iškrito lazdų riteris ir lazdų karalius. Tai vėlgi pradėkime nuo lazdų karaliaus. Lazdų karalius, jeigu pagal zodiako ženklą žiūrėti, tai gali būti avinas, šaulys arba liūtas. Tai gali būti vėlgi nuo 35 metų subrendęs vyrukas, jūs galite jį pažinoti, jisai gali būti jūsų antroji pusė, jūsų tėtis, jūsų senelis, brolis, draugas, visiškai nesvarbu kas. Tuomet jeigu pagal profesiją, taip, jeigu nebus jums artimas žmogus, tai jau šis vyrukas, jo profesija turi būti judri, jisai turi būti aktyvus. Jisai gali būti sporto treneris, jisai gali būti šokių treneris, jisai gali būti virėjas, kuris daug juda, taip, jisai gali būti mechanikas, visi žmonės, kurie daug juda, taip, ir taipogi mokytojas, nes lazdų karalių žmonės labai klausosi, jie turi daug išminties. Tai su šitu vyruku bus susijusios šitos 2 kortos. Didysis arkanas teisingumas ir lazdų riteris. Teisingumas rodo teisinius reikalus, sutartis, dokumentus, ir tokį veidrodinį atspindį ir balansą. Tai greičiausiai galbūt kažkokie teisiniai reikalai bus susiję 4 savaitę su to vyruku. O lazdų riteris, tas pats, ką mes turėjome jums iškritusi štai čia, tai reiškia, kad galbūt teisiniai reikalai pajudės iš vietos, taip, o galbūt bus su tuo vyruku kažkokia kelionė ir tvarkysis dokumentai susiję su kelione, taip. Arba teisiniai reikalai pastumės visą jūsų situaciją su tuo žmogumi tolyn į kitą lygį, taip, nauji tikslai, nauja motyvacija, kažkokia tais užsidegimas, taip. Bet reikia nepamiršti, šita teisingumo korta, žmogus elgsis su jumis taip, kaip jūs elgsitės taip su kitais žmonėmis ir koks yra jūsų vertybinis stuburas. Vis dėlto mes čia matome, kad žmogus, negerą dalyką padarė praeitie, dėl to jisai yra ten, kur jisai yra, taip. Jeigu jūs norite, kad kiti žmonės su jumis elgtųsi pagal aukštas moralinės vertybės, jūs patys turite turėti tokias vertybės ir niekada jų nesulaužyti, taip. Tai ir 4 savaitę santykėje su tuo žmogumi tai bus labai svarbu, maždaug kokį jūs turėsite santykį jo pusę,
tokį veidrodinį atspindį jūs ir gausite. Taip, jeigu jums nepatiks kažkas, jūs turite pradėti nuo savęs, ką aš dariau ne taip, kokią aš pavyzdį rodžiau taip, ar buvau nuoširdus nuoširdi. Tai vat. Bet puikios kortos, šitas mūsų karalius yra veiklus, gali būti, kad galbūt jisai jums padės suruošti tokius dokumentus, popierius kelioniai, taip, o galbūt tai jūsų antroji pusė, su kuria jūs keliausite, taip, o galbūt jūs kažkaip padėsite savo antrai pusiai susitvarkyti kelionės dokumentus. Na, visokiausių va tokių situacijų, teisingumas, balansas, popieriai, tas aktyvusis mūsų ugnies karalius ir vat judėjimas į priekį, nauji tikslai, naujas lygis, kelionės, tyrinėjimas, remontas, gali būti visokiausi tokie dalykai. Tuomet jūsų patarimas, kaip ir sakiau, iškrito stiprybės jėgos korta. Tai reiškia, lapkričio mėnesį jūs turėsite užtektinai jėgų, ryžto, šarmo padaryti viską, ko jūs tik geidžiate. Jūs turite imtis iniciatyvos, jūs būsite matomi, jūs pritrauksite kitų dėmesį. Jūs vat per šitą begalybę ženklą gaunate iš visatos stiprią energetiką ir nėra neįveikiamų tikslų lapkričio mėnesį. Taip, kad nebijokite. Va tas vat liūtas, kaip ir sakiau, yra baimės, vidinės baimės, kurias visi mes turime. Tik skirtumas yra tas, kad būtent šita mergina perlipa per savo baimės ir eina į priekį. Tai to jums ir linkiu lapkričio mėnesį, brangieji skorpionai, o mes susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.